korupcija valstybėje. Pasakykit labai konkrečiai žmonėms tokį nepažadą, galbūt pažadai taip skamba įdomi, gal įsipareigojimą, ką per 4 metus jūs padarysit. Nes šis formatas yra įrašinėjimas, kažkuris iš jūsų galbūt pateks į Seimą ir bus labai įdomu išgirsti tuos jūsų įsipareigojimus po 3 metų, jeigu jūs vėl norėsite į politiką, kaip sakant, retrospektyviai. Tai Radvilė, nuo jūsų pradėsim nuo korupcijos ir tada, kaip sakant, paskutinis žmonės šiam vakarui žmonės išeitų su to įspūdžiu dalyku. Tai savaime suprantama, kad kai žmonės palieka mūsų valstybę arba tas nusivylimas, kuris yra visuomenėje, kad labai dažnai jisai yra sąlygotas neteisingumo jausmo ir matymo, kad vieni yra baudžiami, kitiem galioja nebaudžiamumas. Tai visi šitie skandalai su jau, aišku, mes girdim nebe vieną dieną ir galbūt jau ir pabodė, bet tiek auksiniai šaukštai, tiek auksinės kruopos, tiek zadanijos dėl vienokių ar kitokių dvarų, jo žmonės piktina ir tik tais didina nusivylimą apskritai valstybę. Dėl skaidrinimo viešųjų pirkimų, iš tikrųjų, kas yra susiję gana glaudžiai su tais pačiais auksiniais šaukštais, kad viešųjų pirkimų tarnyba neturi pajėgumų tikrinti visų atvejų, kurie galimai galėtų kelti įtarimą, tai mes savo programoje turime nusimatę nuostatą, kad pastiprinti šitą tarnybą. Taip pat, ką jūs kalbėjote apie skaidrumą ir sandorių matomumą piliečiams, tam mes savo programoje politiką ir kultūrą prieš įvairias vienokas ar kitokias zadanijas, kad mes savo pavyzdžių ir galbūt kartais gali skambėti ir, na, jūs tokie naivuoliai, jūs pabursite ten ir iš karto būsite susitepę, kad iš tikrųjų mes savo taipam aukštus standartus ir aš labai tikiu, kad veikimo būdas visoje valstybės sąrangoje yra irgi labai svarbus. Kaip mes žiūrim į savo valstybę, mes žiūrim kaip į kažkokį tokį šalutinį priedėlį, ar mes žiūrim kaip į savo artimą ir turim tokią pagarbą kaip tėvam, seneliam, draugam, kai norim pradžiūrinti savo valstybę, norim suteikti jai geresnės galimybės ir galvoti ne tai, kad po manęs jau urbanas, bet žiūrėti į perspektyvą, kuri yra jau ilgi šimtmečiai, dešimtmečiai ir ateinantis metai. Aš manyčiau, kad nereikia griežinti bausmų dėl korupcijos. Tai yra toksai, manyčiau, populistinis dalykas. Yra siūlymai ir nagus kapoti, ir galvas, ir taip toliau, ir pasodinti kalėjimus ilgesnėm metam. Aš manyčiau, kad visų pirma, piktina tai, kad tie procesai tęsiasi labai ilgai. Ir kai po vieno imuniteto pasiekia kitą imunitetą kitam parlamente, vėl grįžta, vėl gauna. Aš bent jau šiai dienai, aš nematau šiandien priežasčių, dėl ko turėtų likti tas vadinamas imunitetas Seimo nariams. Aš suprantu visus tuos prieštaravimus ir teko man skaityti, galbūt to reikia, galbūt nereikia, bet aš manyčiau, kad siekčiau viską padaryti, kad ir remčiau tas idėjas, kurios leistų teisėsaugos pareigūnams ir teismams kuo greičiau pabaigti tas bylas. Galbūt tai būtų ir imuniteto panaikinimas Seimo nariui tam tikrose bylose, arba ta procedūra galėtų būti palengvinta. Dabar dėl to, ką siekčiau daryti, vis tik mano tokias kertinės galbūt dalykai, aš kuo toliau tuo labiau įsitikinu, kad vis tik iš tiesų reikia mažinti alkoholio prieinamumą prie alkoholio, ypač vaikų. Ir čia netgi domėjausi ir Panevėžyje, nesuprantu, kaip gali būti šalia girdiklai ir bibliotekai ir miesto valdžia nieko negali padaryti. Na, bet nieko ir nevyksta. Tai mano tos idėjos yra tokios ir aš manyčiau, kad paremčiau visas ir ekonominės, ir mokesčių politiką, kuri leistų grįžti jauniems žmonėms į Lietuvą ir kad tiems jauniems žmonėms būtų sudarytos lengvatos įsigyjant būstus regionuose. Tai būtų irgi vienas iš tų, sakysim, tokių veiklos būdų. Ačiū. Kas liečia atsako, gerbiamą ponui korupciją ir viešuosius pirkimus. Kadangi aš dirbu įstaigos vadovų 9 metus ir puikiai praktiškai tenka naudotis viešųjų pirkimų įstatymų, tai turiu pasakyti, vienas painiausių, sudėtingiausių ir klaidingiausių įstatymų, kuris dar kaitrolėjimas kartais po 3-4 kartus per metus. Vienareikšmiškai taip pat atsakingai galiu pasakyti, kad per pastaruosius 9 metus jis yra adaptuojamas ir pritaikomas, daromas palankus
verslui ir privatiems tiekėjams, o ne viešajam sektoriui, nes nors jis kaip pirkėjas pagrindė naudojasi viešasis valstybinis sektorius, todėl mes ir turim visiškai neracionalų lėšų panaudojimą, tai tikrai inicijuosiu jį, kad stengsiuosi inicijuoti, kad būtų paprastas, aiškus, skaidrus, vienareikšmiškai reikia, kad korupcija sumažinti teisinės sistemos, jūs patys mato teisinį nihilizmą ir net kartais iki cinizmo. Tie žmonės, kurie apkaltinti korupciją, jų bylos dažnai tempiamos iki senaties termino, ištisus dešimtmečius, ir taip ir neaišku, ar tas žmogus kaltas ar nekaltas, nors jis išvestas antrąjį. Bet mylėjai, visų pirma, apeliuoju jūs rinkėjus. Požiūris į korupciją priklauso nuo jūsų principingumo ir pareikalavimo iš tų, ypač iš Seimo narių, iš vyriausybės, iš tarybos narių, šimtų jūsų, iš įstaigos vadovų atsakomybės ir atskaitomybės už pažadus ir jų funkcijų vykdymą. Vienareikšmiškai, jeigu jūs kiekvieną kadenciją, kiekvieno Seimo rinkimus renkat tos pačias partijas ir tos pačius žmonės, kurie jau ne kartą įrodė ir auksiniais šaukštais ir su visokiam kitokiam tam protekcijom, ir vis tiek jūs jos renkat, nes jūs jos žino. Ar pareikalavot atsakomybės ir atskaitomybės? Tai vat, būkite geri visų pirma, būkite principingi, eikite į rinkimus, balsuokite atsakingai, žiūrėkite į žmonės, į jų darbus, o ne į pažadus, o atitariant gerbėmiesiams. Taip renkame mes nacionalinio parlamento narius, bet jie negali gyventi Vilniuje ir būti čia išimtais vienmandatėje. Todėl mes ir turime visiškai atitolusius nuo realybės įstatymus, kuriuos labai sunku taikyti praktiškai, nes gyvenant Vilniuje, įžiūrint į gyvenimą, pro stiklinius Vilniaus bokštus ar juodų limuzinų langus, ką sakiau savo buvusios partijos pirmininkui, visiškai kitaip vaizdas matosi, ar ten skraidant į užsienio komandiruotės. Todėl mes ir turim tokį atotrukį, turim Vilnių ir kitą Lietuvą. Už Tarandės ir prasideda kita Lietuva. Tad rinkime žmonės tie, kurie gyvena tarp jūsų, kurie dirba 30 metų, kurie savo darbais ir principingumu įrodė, kad jie, jų žodžiai nesiskiria nuo darbų. Būkime patys atsakingi už savo gyvenimą. Nelaukime vėl naujo mesijo, nes nei vienas mesijo iki šiol pažadų neįvykdė. Visiems žinomas investuotojas Warrenas Buffettas atsirenka žmonės pagal tris kriterijus. Sąžiningumas, sumanumas, energija. Paimam pirmąjį, panaikinam sąžiningumą. Ir jisai sako, nesumaišykite įviškumą. Kiek gali zbitkų pridaryti sumanus ir energingas? Pradėkime nuo savęs, būkime sąžiningi visų pirma savo. Ką ir sako, net ant butelio spausdinta etiketė Butautų biuros. Pastatykime dvarą visų pirma savo širdyje. Ir būkime ir gyvenkime kaip Lietuvos dvarininkai. Tai yra atsakingai. Dirbkime kaip savo. Valstybė tai yra mūsų, o ne kažkieno jų. Jeigu turime susikūrę gerbūvį savo, tai galime sukurti gerbūvį ir kitiems. Atsakant į jūsų, ponas Narkevičiau, klausimą, iš tiesų taip, viešieji pirkimai buvo ir mano specialybė. Ir ten iš tiesų jokių problemų išspręsti šitą kamulį nėra. Vėlgi nėra politinio noro ir asmeninės atsakomybės. Jeigu generalinis prokuroras Seimo narių kvietimu pasako, neturiu laiko ateiti pasiaiškinti, generalinis prokuroras, nes jį galimai dangsto, tai apie ką mes šnekame. Dėl to reikia, ir čia va dalinai pritariu net ir Radviliai, naujų energingų žmonių, kurie nori ir turi noro pakeisti esamą situaciją, kokybiškai pagerinti, net ir, aš kalbu ir apie socialdemokratų partiją, būtent partinę struktūrą, dirbti kartu su politiniam kitom partijom tam tikrais svarbiais šaliai klausimais, pasirašom susitarimus, kad nebūtų bangavimo traukimo paklodės į savo kampą ir būtent asmeninė atsakomybė, asmeninis sąžiningumas ir duos tuos dalykus nepriklausomai nuo vietos, kur gyveni, ar Panevėžy, ar Vilniuj, ar Pabradėj, ar automobilyje, kaip aš, nes didesnę laiką praleidžiu važinėdamas po tą pačią Lietuvą.
Taip kad artimieji ir brangieji mano šitoje vietoje pasirinkite teisingai, o panežiui kitos alternatyvos patikėkite, be socialdemokratų nėra. Nes turime turėti. Aš priminsiu, kad klausimas buvo, ką jūs konkrečiai pasipareigojate. Jeigu jūs girdite, tai dar po pašnekovai, pabaikite, prašau, padarykite iki 3 minučių. Aš gal replikuosiu Violetai, papildysiu ją, gal ne nuo 30 metų, padėkime nuo 40 metų, kas atidirbo, panežiui. Bet čia jokiesiu, jeigu rimtai, dabar grįžtant prie viešųjų pirkimų. Taip, vienas iš svarbiausių momentų, tai yra viešumas, būtent viešieji pirkimai, turi būti vieši. Taip, turi prieiti ne tik užsiregistravęs paslaugos pirkėjas ar paslaugos ar prekės teikėjas, bet ir pilietis, kurio mokesčių pinigais šitą tą paslaugą ar prekį yra perkama ir kad jis matytų, kad ir žmoniškojo smalsumo. O dabar vėl, aš nežinau, aš ir būdamas meru, man buvo pats, nu, kaip jis, skaudžiausia persiktis pusė, būtent ta neteisybė dėl tos regioninės politikos nebuvimo, dėl to būtent šitą trijų miesto, o iš dar geriau vieno, Vilniaus ir visos lygusios Lietuvos buvimas. Mes kalbame apie išvykstančius jaunus ir vyresnius žmonės į užsienį, bet pasižiūrėkit, kiek mūsų jaunų žmonių iš mūsų regionų išvykė tą patį Vilnių. Tai vėlgi, ir čia lieka tik vyresni žmonės, kaip ir sakau, lankantis ar tai daugiabučiuose namuose, tai privačiuose namuose gyvena pagyvenę žmonės. Mes turime būtent išreikalauti, įstatymiškai įtvirtinti ir sudaryti sąlygas, kad tikrai būtų tam jaunam, instituciniam, versliam žmogui ne tik įdomu, bet ir naudinga dirbti čia, Panevėžyje, Pasvalyje, Kupiškėje, nedaugingiau negu Vilniuje. Infrastruktūra Lietuvoje super gera yra ir iš tikrųjų, kalbant su vilniečiais, su kolegomis, šitą ir pradėti klausti, ar tu matyti tą spektaklį, ar tu matyti tą spektaklį Vilniuje, turiu omenyje. Ne, nemačiau, o aš mačiau, todėl kad man nuvažiuoti iki Vilnius yra labai paprasta. Jam visą savaitę prisitrynus kamščiuose, savaitgalį nebesinori niekur iš namų eiti. Aš supratau, kad aš padariu klaidą neįjungęs laikmačio, nes jūs tikrai daug atnekate. Mane tai, žinokit, žudo, aš negaliu klausytis, turbūt ir publikos nuotaika tokia pati. Aš jūsų paprašiau pasakyti, ką per tos sumautus 4 metus jūs padarysite. Mes jūsų regionės, jūs kaip regioninė politika. Mes, na, gerai. Nu, bet lygios teisės. Ne, kitiem leidote, ne? Bet aš tik turiu teisę. Ne, bet kitiem leidote dvigubą laiką. Ne, jūs išnaudojate 4 minutes. Kiti iš 6. Kalbant apskritai apie korupciją, tai geriausia kovos prieš korupciją priemonė yra tiesioginė demokratija. Štai paimkim Šveicariją. Ten buvo atlikti tyrimai. Kantonai, kurie turi referendumus finansiniais klausimais, išlaidos yra daug mažesnės negu tose kantonuose, kuriuose neveikia, nėra tų referendumų finansiniais klausimais. Valstybės lygmenių tiesioginė demokratija kaip veikia. Štai Seimas priėmė korupcinį statymą. Žmonės susiorganizuoja ir referendumų atšaukia. Ir daugelį kitų klausimų žmonės gali priimti referendumais. Jeigu Seimo nariai neturi politinės valios, piliečiai aktyvus gali priimti sprendimą. Tai tiesioginė demokratija yra daugelio problemų sprendimo priemonė. Tai labai svarbu, kad žmonės patys suprastų ir jie patys panorėtų. Nes ko patys žmonės nesupranta, tai Lietuvoje ir yra tai, kas yra. Dabar kalbant apie mano programą. Mano programos pagrindinis siekis yra tinkamai ir atsakingai atstovauti rinkėjus. Tai vienintelis dalykas, kurį gali padaryti kandidatas. Visi kiti pažadai ten didinti, mažinti, priklauso nuo daugelio aplinkybių. O štai pažadėti tinkamai, sąžiningai dirbti, tai jisai gali. Nes tai priklauso tik nuo jo atsakingumo, pareigingumo, sąžiningumo. Balsuokite už mano pažiūras, už Lietuvos liaudies partijos pažiūros,
ir jūs balsuosite už save.